Trečiadienio balandžio 19 dienos laidoje inovacijų agentūra kviečia investuoti į verslo augimą Kėdainiuose. Ligoninėje remontuojamas psichiatrijos skyrius, ruošiamos patalpos tomografui ir rentgenui. Šėtos gatvėje degė medinis daugiabutis namas. Inovacijų agentūra pakvietė verslininkus į konferenciją Europos Sąjungos finansavimas Investuok į verslo augimą Kėdainiuose, kurioje pristatė 1 milijardo vertės planą Lietuvos ekonomikai stiprinti. Pagrindinė žinutė būtų apie tai, kad šitų periodų išskirtinumas tai, kad didžioji lėšų suma yra skirta vidurio vakarų Lietuvai. Tai šiame periode Lietuva suskirstyta į 2 regionus ir yra daug priemonių, netgi kvietimų, kur sostinės regionų įmonės negali teikti paraiškų projektų. Anksčiau mes iš regionų dažnai girdėdavom, kad netikslinga teikti paraiškas, nesukonkuruosim su sostiniais įmonėm, investuosim lėšas, o finansavimų negausim. Tai turbūt pagrindinė žinutė, kad šitas periodas yra skirtas vidurio vakarų Lietuvai ir kad tai yra regionų įmonėms visos galimybės dalyvauti visose išimtinai priemonėse ir parinkti tinkamai kokybiškus gerus projektus. Ir finansavimas tikrai bus gautas. Ir kita galbūt antra gera žinutė tai, kad ir šiame periode regionų įmonėm finansavimo intensyvumas yra ženkliai didesnis lyginant su ankstesniais periodais. Tai manau tiek ar pradedančiam verslui, ar jau paaugusiam verslui, tai yra tikrai dvi priežastys, kodėl reikia dabar investuoti tinkamas laikas, tai kad investicijos skirtos yra regionui ir tai, kad kai kuriuose priemonėse intensyvumas yra didesnis negu 50% iki 85%. Ekonomikos ir inovacijų viceministrė Ieva Valeškaitė sakė, kad galimybių plėsti verslą yra. Tik galbūt per mažai apie tai kalbama regionuose. Praėjusiais metais, ką galiu pasakyti, viena iš tokių naujienų, kuri pasiekė spiečius, tai specialiai spiečių nariams dedikuotos subsidijos tiems, kad galėtų vykdyti, plėtoti savo verslus. Nes mes, ką matome Lietuvoje, tai tikrai žmonės yra labai verslus, labai aktyvus, verslo nori imtis, bet susiduria su tam tikrom problemom, viena iš kurių yra, žinoma, verslo finansavimas. Tai jau nuo praėjusių metų pasiūlėme ir šiais metais siūlysime subsidijas piešių nariams tam, kad galėtų na savo idėjas papildyti ir tam tikrų finansavimo šaltinių, įsigyti reikalingą įrangą verslui plėtoti ir panašiai. Tai labai norėčiau pakviesti tikrai visus svarstančius apie verslą regione, ar savarankišką darbą, ar kuriančius mažasias bendrijas ar smulkiuosius verslus pasinaudoti spiečių paslaugomis. Ar nuolatinę narystę spiečiai, ar konsultacijos, ar tiesiog netgi skambutis inovacijų agentūrai, tikrai gali būti toksai dalykas, kas na, padeda verslui lengviau startuoti. Antras tas klausimas dažniausiai ir su ko susiduria ypatingai smulkus verslai. Sako, Dieve, kiek popierių, kiek projektų, kiek visko. Spiečiui taip pat galima rasti atsakymą. Tikrai taip, tikrai padedame įveikti tas biurokratijos džiunglės ir turiu pastebėti, kad bendrai biurokratinės administracinės naštos mažinimas yra ekonomikos ir inovacijų ministerijos tikrai labai svarbus tikslas. Tai tikrai labai kviečiam visus pasidomėti galimybėmis, kreiptis į inovacijų agentūrą, padedam ne tik tai pradedantiems verslą, bet ir auginantiems, ieškantiems eksporto galimybių. O taip pat ir tiems, kurie susiduria su sunkumais, nes tikrai yra nemažai įmonių, kurios na, susiduria su tam tikrom problemom, nesugeba, pavyzdžiui, laiku identifikuoti rizikų, tai tam veikia ir ankstyvojo persiepėjimo sistema, APS vadinamasis, kuris leidžia identifikuoti tam tikras problemas ir siūlo automatiškai pagalbą. Tai tikrai labai labai kviečiu visus pasidomėti, kas dar neturėjote galimybių tai padaryti. Kėdainių spiečiaus vadovė Sandra Barzdienė pasakojo, kad kraštiečiai turi puikių idėjų, tik kartais pritrūksta drąsos jas įgyvendinti. Pagrindinių konsultacijų klausimų, tai vis dėlto yra investicijų pritraukimas verslo pradžiai arba plėtrai, tai ko gero visų konsultacijų metu yra klausimas numeris vienas, tai tikrai aktyviai domisi, turi idėjų, nori kurti, nori dirbti, daryti, tai vat mes bandom suteikti įrankius. Idėjų visi daug gerų turim, bet dažniausiai būna neįgyvendintų daug, tai mūsų tikslas, kad tų neįgyvendintų idėjų Kėdainiuose būtų kuo mažiau. Būtent tuo tikslu ir organizuojam tokio pobūdžio renginius, taip pat ir visas mūsų paslaugų krepšelis orientuotas į kompetencijų kėlimą ir būtent į žinių ir įrankių suteikimą
pradedantiem ir jau veikiantiem apie plėtrą galvojantiem verslam. Turim gražių pavyzdžių? Turim, ko gero, ir ne vieną, ir ne du, ir ko gero, ir senamestį pošinti kavinukę ir mombėti, ir dabar viena iš klienčių ir tokia kirpiklėlė atsidarė, ar ne, bet ir turim žaidimų kuriejų, IT programėlių kuriejų, tai vis dėlto, sakyčiau, labai platus spektras ir svetainių testuotojų turim ir sveikos mitybos specialistų, tai tikrai tas besirenkančių įspiečių žmonių ratas platus. Jelena jau įkūrusi įmonę Kėdainiuose, bet norėtų ją plėsti. Tačiau labiausiai gąsina projektų paruošimas. Verslininkė juokauja, kad galima pasiklysti tarp daugybės reikalingų pažymų. Aš jau turiu versliuką, turiu desertinę, gaminau tortus ir desertus pagal užsakymą. Tai noriu plėsti savo verslą, turiu produktą, kurį norėčiau teikti platesniu mastu, taip sakykim. Ir dėl to domiuosi verslo finansavimo, dėl to ir atvykau. Kam labiausiai trūksta lėšų? Aš manau, kad aparatūrai šiuo metu būtų prioritetas. Pati pradžia buvo tokia pakankamai sudėtinga, tai klientų tuo metu srauto negalėjo būti, kaip planavosi. Tai va, o po to nusprendžiau, kad vis dėlto tai darysiu tik pagal užsakymą, bet sakau, noriu užaugti vis dėlto ir noriu plėstis. Sudėtinga vis dėlto paruošti dokumentus, projektus, viską reikalinga pagalba. Taip, žinoma, pagalba labai reikalinga, tai vat labai gerai, kad yra tokie projektai, kur galima pasisemti žinių ir sužinoti, susipažinti su žmonėm, kurie teikia tokią pagalbą. Kėdainių ligoninės konsultacinėje poliklinikoje pacientai jau pastebėjo ir įvertino sutvarkytus koridorius papuoštus dailės mokyklos moksleivių kūrybiniais darbais, suremontuotus gydytojų kabinetus, o šiuo metu ruošiamos patalpos kompiuteriniui tomografui ir rentgenui anksčiau buvusiose masažo kabinetuose. Taip pat remontuojamas psichiatrijos skyrius. Tai turim nepabaigtus projektus kompiuterinį tomografą ir rengeną. Taip, tai rengenas ir kompiuterinis tomografas atsikrausto į konsultacinę polikliniką. Rengeno patalpa jau į pabaigą ir turėtų pasistatyti mūsų naujasis rengenas, o kompiuterinio tomografo pradėti darbai remonto ir kompiuterinis tomografas taip pat stovės konsultacinėje poliklinikoje, mūsų konsultacinėje poliklinikoje Kėdainių ligoninės. Remonto darbai prasideda psichiatrijos skyriuje, turime visoje ligoninėje ne vieną skyrių, kur nėra sanitarinių mazgų pritaikytų šalia palatų, tai psichiatrijos patalpų perskirstimas būtent su sanitariniu mazgų pritaikymu prie palatų, kas turėtų būti komfortabilu tam pačiam pacientui, išeinant iš palatos, ne keliauti per visą koridorių į kažkurį tais galą ieškoti sanitarinių mazgų, o kurie būtų prie palatos. Tai tokių skyrių turime dar ne vieną, kuriame nėra pritaikyta būtent sanitarinių mazgų, bet tolimoje ateityje bet kokio atveju visos patalpos turėtų būti pritaikytos būtent pacientui su visais patogumais ir panašiai. Tai to ir siekiame. Po psichiatrijos skyriaus turėtų atsinaujinti dienos chirurgijos patalpos pritaikytos pagal šiandieninius standartus patogiai, prieinamai, nebūtinai su funkciniam lovom ir panašiai, dėl to, kad dienos chirurgijoje kitą kartą visai to ir nereikia, tai turi būti ir foteliai, kuriuose gali patogiai pacientas sėdėti po operacinio laikotarpio ir panašiai. Tai planų yra labai labai daug. Jų siekiame, palaipsniui siekiame, nes norėtųsi viską iš karto pasidaryti. Tiesiog taip nesigauna. Nesigauna ir dėl finansinių išteklių ir lygiai taip pat dėl planuojamų darbų, žmogiškųjų išteklių ir panašiai. Tai šiuo metu rengenas, kompiuterinis tomografas ir psichiatrijos skyrius. Galbūt ir nauja aparatūra bus? Kompiuterinis tomografas ir rengenas tikrai taip. Šiandien apie 11 val. Bendrajame pagalbos centre gautas pranešimas, kad Kėdainiuose Šėtos gatvėje atvira ugnimi dega medinis daugiabutis namas, kuriame gyvena kelios šeimos. Įvykio vietą pasiūstos Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos, pramonės ir Dotnuvos ugnigesių komandos. Medinis namas yra ne vienas butas
ir reikalinga ugniagesių pagalba. Jau bevažiuojant ugniagesiai matė dūmų pašvaistę ir todėl buvo iškviesta papildoma autosisterna, kuri taip pat stipriai prisidėjo prie gaisro gesinimo. Atvykus buvo rastas namas, degantis atvira liepsna. Namas yra medinis, greičiausiai, kad gaisras prasidėjo pirmame aukšte ir išplito į palėpę vadinamą antrą aukštą. Ir vanduo buvo vežiojamas, tiesiog paimtas nuo hidranto. Gesino pajėgų 4 autosisternos. Kol kas priežastis yra tyriama ir greitų laikų bus nustatyta. Namas buvo išsaugotas, vadinkim, kiek galima buvo išsaugoti. Tai pati, kadangi gaisro pradžia, nustatysime, kada tiksliai prasidėjo, bet išplito į palėpę ir nudegė stogo apie 20-30 kvadratų. Ir tą stogą pavyko liepsnas ant stogo užkirsti, na, suvaldant tą liepsną, kad nepersimestų į pirmą aukštą ar į greta esančius pastatus. Namo gyventojai kilus gaisrui spėjo išeiti lauką, juos apžiūrėjo medikai. Buvo uždarytas eismas Šėtos gatve, atjungtas elektros tiekimas. Mačiau ugnį, tiksliau dūmus, ir iškviečiu gaisrinę apie šitos ponės pagalbą. Ir va, atvažiavo dabar gesinės stogas visas sugriuvęs, tai dėl vaikų saugumą dabar mes stovim čia. O kaip pranešėt kaimyniai? Tai beldėme duris, ką galėjom. Ir kaimynė atsikėlė ir išėjo? Taip, atsikėlė, va, visi įsivakavom, arba saugus gyvus esam. Dabar laukiam, kaip užsivaiks. O kiek jūsų čia gyveno, jeigu nepaslaptis? Daugia vaikė šeimas, aš nežinau, tiksliai. Gaila namo? Aiškis gaila. Ilgai čia gyvenot, ne? Taip, ilgai. Nu tai va, dabar laukiam, kol išgesins, tikiausiai viskas tvarkoj bus. Gera grįžti namo, kai tavęs laukia. Renkuosi Lietuvą. Balandžio 19 dieną, 18 valandą, daugiakultūrėme centre ansamblio Palesis koncertas Baroko perlai ir romantizmo aistros. Atlikėjai Aleksandr Palei, meno vadovas fortepijonas. Andrius Puplauskis, fagotas. Karolis Kolokauskas, klarnetas. Bilieto kaina suaugusiems 10 eurų, senjorams ir mokiniams 5 eurai. Balandžio 21 dieną 17 valandą daugiakultūrėme centre Mato Maldeikio knygos Pasaulio pabaigos pradžia pristatymo renginys. Jame autorius skaitys paskaitą apie geopolitinius lūžius ir kodėl gyvename pasaulyje, kurį matome žiniuose. Renginys nemokamas. Balandžio 22 dieną 12 valandą daugiakultūrėme centre antrasis respublikinis akordeonininkų festivalis Akordeonisimo 2023. 15 valandą akordeonininko Laimono Salijaus koncertas solo be tango. Organizatorius Kėdainių muzikos mokykla. Balandžio 29 dieną 18 valandą daugiakultūrėme centre Arnio Aleinikovo Sinuo konceptualiosios elektroninės muzikos pristatymas. Koncertas nemokamas. Balandžio 19 dieną 17 valandų 30 minučių Karolio Klimo knygos Mokytojas, kaip aš išmokiau juos skaityti knygas, mąstyti ir maištauti, pristatymas Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos vaikų ir jaunimo skyriuje. Adresas Didžiosios rinkos aikštė 4. Balandžio 25 dieną 17 valandą Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos 3 aukšto renginių salėje Genės Sereikienės naujos knygos Dar nežiūrėk jau matau pristatymas. Šis renginys skiriamas Nacionaliniai Lietuvos bibliotekų savaitei. Tradicinio matų centre ar netūname balandžio 16-14 valandą vaikų velikėlės.
nesinori ir gana. Išmėtyti žaislai kambaryje, suknelės verkia spintos viduje. Mama ir tėtis gal pasirimtai, ar sirga vaikas gal visai blogai. O man pabodo lovoje gulėt, gal pagaliau reikės nusodinkėt. Ei, dingdy, bėk iš kelio tu, su tavim draugauti. Jis pabeidžia į duris ir laukia, kol kas nors atidarys. Apsigyvena tinginys pas tuos, kurie nemėgsta darbo ir tarkos. Ei, tinginy, bėg iš kelio tu, su tavim draugauti aš neketinu. Ei, tinginy, bėg iš kelio tu, su tavim draugauti aš neketinu. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum naujos kartos televizija.